Medikų sąjūdžio atstovai, reikalaujantys 30% didesnių algų visiems medikams jau nuo sausio, po vykusio susitikimo su premjeru toną švelnina. Nutarta, kad pirmiausia atlyginimai didės rezidentams. Kol kas nėra aišku, kiek tiksliai atlyginimai didės, tačiau algos rezidentams didės jau nuo sausio. Taip pat žadama pakeisti rezidentų išėjusių į tėvystės atostogas išmokų dydį. Dabar jie išmokas gauna nuo bazinio atlyginimo, stipendijos nesiskaičiuoja. Medikams įskaitant ir slaugytojus atlyginimai turėtų didėti nuo gegužės mėnesio 20%. Pradėta derėtis ir dėl ilgalaikės vyriausybės programos, kurioje būtų numatyta ilgalaikė sveikatos sistemos politika, numatytas tolimesnis medikų atlyginimų kilimas. Medikų sąjūdžio atstovai dar prieš susitikimą su premjeru aiškino, kad įgyvendinus jų reikalavimus sveikatos sistemoje sumažėtų kyšių. Premjeras pabrėžė, kad tai negali būti sąlyga algų kilimui. Tiesa, komentarai apie medikų atlyginimų didinimą prasidėjo premjero pokštais. Tai mes su savo šeimos daktaru apkalbėjom įvairias problemas. Tai... Jeigu turit klausimų, galite užduoti. Tikrai? Nu, tai ką daryt? Aš tikiuosi, kad ne. Ir, kaip sako, kai kieno nusivylimų, esu stipriai darbingas. Aš manau, tikrai mes labai aiškiai perteikime, kokios yra galimybės. Aš tikrai noriu paminėti, kad visi žinotume, palyginus su 17 metais, 18 metais jau yra suplanuota 170 milijonų eurų daugiau medikų, kalbant ir slaugytus, ir gydytus atlyginimų pakelimui. Kada tas įvyks? Taip, mes turime startinę poziciją šiandien, kad tai galėtų būti iki gegužės pirmą dieną ir 20%. Tikrai nesakome šiandien taško, kad tai yra koliukas, kuris įkaltas ir mes nuo jo negalim trauktis, kalbant apie paankstinimą. Vertindami situaciją, kokia bus su mūsų finansais, kai mes tikrai rengsime mokesčius, tame tarp ir privalomą sveikatos draudimą, tada ta gali keistis. Tai, ką šiandien susiturėme, yra labai didelis pasiekimas. Mes vieną klausimą jau išsprendėm, tai yra gydytojų rezidentų atlyginimo didinimą. Kas liečia kitus klausimus, kaip jau premjeras sakė, tai, ką vyriausybė dabar gali ir žino, tai yra 20% nuo gegužės pirmos dienos. Tačiau klausimas nėra uždarytas ir mes kalbėsime šiek tiek ilgesnį laiką. Greičiausia, sąjūdis turės pasiekti kompromisą. Su šia pozicija aš grįšiu į sąjūdžio tarybą ir sąjūdžio taryba nuspręs, kokios laikytis toliau pozicijos. Bet aš kaip derybų delegacijos vadovas sakau, kad mes jau tam tikrą sąlytį randame savo kalbėjime ir tas yra labai gerai.